Abrahamas vienas didžiausių trumpametražo festivalių pasaulyje. Ir tai buvo vienas iš tų pirmųjų apskritai, kur mes Lietuva išvažiavom, ta visa mūsų karta, į festivalius. Ir aišku, ten šokas, daugybė žmonių, didžiulis renginys, pres konferencijos, kiekvieną kartą ir te, po tavo ir po tavo filmo, po kitų. Ir aš atsiverčiu katalogą, žiūriu parašytą, nu, Judas SR, nu, Tarybų sąjunga. Aš vokiečių klausiu, kodėl čia, nu, SSR, kadangi, nu, sako, žinot, jūs paskelbėt nepriklausomybę, bet Vokietijos užsienio reikalų ministerija nepripažino. Tai mes už tai negalim nei rašyti Lietuvą, nes bus skandalas tarptautinis, plus ten negalim vėliavos kabinti ir nieko kita. Aš tada angliškai nekalbėjau ir dabar gal neperdau, bet tada aš tada pabandžiau su viena tokia festivalio mergina parašyti tokį, nu, protesto laišką, kad aš tikrai ne iš Tarybų sąjungos, kad mes laisvi. Ir taip gimė šitas parašymas, ir aš žiūriu, čia vėliavą nupiešiau ir Yellow parašiau per vieną L, kai turėjo būti vėl tokia klaida. Ir tas iš tikrųjų sukėrė didžiulį rezonansą, skandalą. Iš manęs važiavo imti interviu ten įvairių pasaulio, kurių ten buvo televizijos, MTV ir dar kažkas. Nu, ir atrodė, kad, nu, kažkokia mažoji misija padaryta, rusų delegacija užpiko, su manim nesisveikino. Ir to filmo susiklostė labai įdomiai likimas. Jis laimėjo Obergauzeno prizą. Atsivėrė labai daug galimybių, tas filmas buvo rodomas daug kur pasaulyje. Irgi to filmo buvo, ir truputį keista istorija, vienas kolega čia Lietuvoje. Sako, tai kol čia nėra tris spalvės pas tave filme, nu, survaikštumo čia nėra. O jie, Kirkmasaitis, paskui pastebėjo ir jie sakė, tai čia ta šviesa, kuri ateina po skulptūrų, katedros skulptūrų statymo, ta šviesa, kuri užplaukė ir yra ta šviesa, kuri bus. Ir niekas nesako, kad bus lengva, ir niekas nežino, kada ateis ta jau laimės diena, bet ta šviesa, jinai ateina. Tai, ir man buvo labai įdomu, kad buvo iš, pavyzdžiui, du kritikų iš Rytų Europos, kurie tą pastebėjo. Ir tai irgi tai vat sakė taip, kaip pasakė Macaitis, kad man buvo įdomu, kad skirtingi garsus kritikai iš skirtingų lokacijų, skirtingų vietų, skirtingų patirčių išvelgė tos pačius dalykus. Tai šitą deklaraciją man tokia, aš dabar kai žiūrėjau, tai juokinga iš tikrųjų tokia. Tas papiešimas, tas čia, toks, vizizai. Flak of Lithuania. Taip.